Labą dieną visiems, kurie šiandien prisijungia prie mūsų diskusijos, ar vyrai sugebės. Šita diskusija yra paskutinioji, penktoji iš diskusijų serijos, kurią organizuojame kartu su Lietuvos žmogaus teisų centru ir Nepatogaus kino festivaliu. Ir šias diskusijas apie feminizmą, visuomenę, moterų judėjimus, bet taip pat ir vyriškumą, kaip matome iš šiandienos pavadinimo, organizuojame atsispirdami nuo vieno iš šių metų Nepatogaus kino festivalio programos filmų, kuris vadinasi Gyvenimas pavojuje, The Art of Living in Danger. Ir šį filmą vis dar galite pamatyti mūsų virtualioje kino salėje, kurią rasite apsilankę puslapyje nepatoguskinas.lt. Iki spalio 31 dienos vis dar rodome šį bei kitus filmus, kuriuos jūs žiūrovai, bet taip pat ir mes išrinkome šių metų festivalio favoritais. Na, o šiandieną su manimi yra trys puikūs pašnekovai, kurie pabandys, padės narplioti šitą ir provokatyvų ir tikrai nelengvą klausimą, ar vyrai sugebės. Taigi, prie manęs šiandieną prisijungę yra Eijur, feministas, aktyvistas ir vienas iš Vilniaus LGBTQ+, solidarumo eitynių organizacinės grupės narių. Taip pat su mumis yra Donatas Paulauskas, lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos vyresnysis patarėjas ir rašytojas, knygos Kam reikalingi verkiantis vyrai autorius. Labas, Agne. Labas, Donatai. Ir taip pat su mumis yra rašytojas, žurnalistas Marijus Kaip. Iki gyvi. Labas. Taigi, nekantrauju jau pradėti šitą pokalbį, apsitarėme tarpusavėje, kad sudėtingas pokalbis laukia, tačiau prieš pradedama noriu priminti ir paskatinti jūs, žiūrovai bei klausytojai, užduoti mums klausimus, tai galite padaryti po mūsų Facebook'o transliaciją komentarų skiltyje, mielai juos perduos pašnekovams. Na, o manau, kad reikšminga, prasminga būtų šitą diskusiją pradėti nuo šiokio tokio konteksto išsigryninimo ir galbūt žinių informacijos suvokimo išsilyginimo. Dažniausiai, kai kalbam apie lyčių lygybę, tai kalbama apie tai, kaip ji veikia moteris. Bet šitoje lyčių sistemoje, kuri yra paremta tam tikromis lyčių rolėmis, stereotipais, gyvename visi, ir vyrai, ir moteris, ir žmonės, kurie galbūt nesiidentifikuoja su nei viena, nei kita grupė. Todėl noriu paklausti jūsų trijų, kaip jums atrodo, kaipgi vyrus veikia ta lyčių sistema. Donatai, pradėkime nuo tavęs. Ačiū, Agnė, už klausimą. Labai gerai pastebėjai, kad atrodo, kad čia tik apie moteris šitas visas reikalas ir kartais lyčių nelygybės klausimai atrodo moterų problemos. Tai jos ten susirenka į renginius ir žodžiu, analizuoja, kaip čia sukuriama ta nelygybė galiausiai. Bet mes naudojam netgi tą žodį lyčių lygybę, ne moterų lygybę, ne dar kažkaip, bet lyčių ir tas žodis apima tiek vyrus, tiek moteris. Tai vyrai šitoj sistemoj, kuri yra pagrįsta nelygiavertiškai santykiais tarp lyčių, irgi nukenčia, nors iš pirmo žvilgsnio gali atrodyti, nu, tai kas jiem ten blogai, jeigu jie toj galios pozicijoje visada tarsi užima visuomenėje tas pozicijas, kurios yra daugiausiai susijusios su valdžia, ar ne, ir jie turi tą didžiausią valdžią, resursus ir panašiai. Bet kai mes pažiūrim į tą tokią, nu, žmogaus asmeninę plotmę, tai pamatom, kad ten irgi yra labai daug problemų, kai mes kalbam net ir apie vyrus. Tai jeigu moterims taikom tam tikrus stereotipus, kurie yra susijęs su šeiminiškumu, su mamiškumu, ir pagrindinį moters vaidmenį siejam, šiaip vis dar siejam su būtent namų sritimi, tai vyrų pagrindinis vaidmuo yra susijęs su būtent to šeimos maitintojo vaidmeniu. Ir tam, kad jie būtų šeimos maitintojai, jie turi uždirbti daugiau negu moteris, rūpinti savo karjerą daugiau negu moteris. Vyrams irgi tokie priešingi stereotipai yra taikomi, kalbant apie
apie kūną. Mes norim, kad vyrai būtų raumeningi, o moteris gležnos, kad tie raumeningi vyrai galėtų, žodžiu, tas moteris ant rankų turbūt kilnot. Mes turim ir vėlgi priešingą stereotipą, kalbant apie emocinį pasaulį, jeigu mes iš moterų tarsi ir tikimės tokio padidinto jautrumo, emocionalumo, kurį dažnai ir nuvertinam beje, kaip kažkokį tai nesvarbų ir perteklinį, bet kai mes pasisukam į vyrus toj pačiu temu, mes matom, kad vyrams akcentuojam kaip tik tą susilaikymą, emocinį susilaikymą ir turbūt mes vis dar skatinam vyrus slėpti tas jautres emocijas. Tai turbūt problema prasideda tada, kai vyrai pradeda sieti šitus visus reikalavimus su savo savivertė. Jie suvokia, kad aš būsiu tiek vyriškas, tiek pasisekęs žmogus, kiek aš atitiksiu šitus reikalavimus. Ir žinot, man tai keista iš tikrųjų, kai taip iš toliau pasižiūri, kodėl mes esam linkę apskritai tai stereotipus gyventi, nes tai stereotipai tai toks paruoštas kažkieno kito paruoštas scenarius, pagal kurį mes gyvenom. Ir jeigu mus dabar susistabdytų kas nors gatvė ir sakytų, įduotų į rankas scenarijų tekstą ir sakytų, tu nuo šiol gyvensi va taip, tavo vaidmo bus va toks. Tai mes pagūšiotume pečiais ir turbūt sakytume, ką čia nusišnekė, ne, ir eitume savo keliu. Bet kai tai vyksta nuo pat mažumės, kai mes esam auginami toje aplinkoje, kuri akcentuoja būtent vyriško gyvenimo scenarijų berniukui, tai mes tarsi nejučiom pradedam gyventi pagal tą žodžiu scenarijų ir turbūt tas, jeigu sugrįžtant prie klausimo apie poveikį, tai jeigu savivertė yra siejama su stereotipais, tai kai tu jų neįgyvendini, tu jau tiesi sugniuždytas, ne? Tai turbūt esmė čia yra tame, kad įgyvendinti juos 24 valandas per parą yra praktiškai neįmanoma. Vadinasi, mes esam užprogramuoti jausti tą nepasitenkinimą savo lyties vaidmeniu ir tokį nuolatinį nerimą, ar aš atitinku tą vaidmenį, kurį tas ir žodžiu, mes tą nerimą galim visaip bandyti užglostyti visokiam savidestrukciniam veiklom, bet iš esmės tas nerimas jisai kamuoja ir jisai yra galiausiai matom iš visokių sveikatos rodiklių pavojingas vyru apskritai sveikatai. Tai gal taip apibendrinčiau. Ačiū. Noriu tavęs paklausti iš tavo perspektyvos, kaip tau atrodo, kaip ta lyčių sistema veikia vyrus ir vyriškumą. Jo, man kažkaip įdomu šitą diskusiją dalyvauti kaip žmogui, kuris nėra nei vyras, nei moteris. Tai turiu gal tokią kitokią šiek tiek perspektyvą. Nes jo, yra ta binarinė lyčių sistema, kuri labai, aš tai sakyčiau, toks yra labiau kaip teorinis modelis, kurį mes priimame dažnai kaip kažkokį natūralų dalyką. Ypač sakyčiau, labai siejasi tuo pačiu ir su heteronormatyvumu, kad yra kas yra normalu, tai čia yra vyras, yra moteris, ta binarinė sistema, yra kažkokia hierarchija tarp jų, jie yra heteroseksualus ir jie turi būti santykiai ir tas santykis turi būti toks ir ne kitoks. Ir kas yra už šito ribų, yra laikoma nenormaliu kažkas. Taip pat ir su vyriškumu, jeigu žmogus netitinka, jeigu vyras netitinka kažkokio vyriškumo normų, tai kažkaip jis nuvertinamas. Bet tuo pačiu sakyčiau, kad sunku yra vertinti tai, kaip vyrus veikia lyčių sistema, neįtraukiant kitų, sakyčiau, tokių galios sistemų, kurios susijusios su galbūt klase, rase, ekonominė padėtimi žmogaus, nes galbūt vyrai, kurie sunku darbe, kuriems sunku finansiškai, neturiu daug laiko galvoti apie feminizmą ir lyčių lygybę ir kaip čia aš galėčiau padaryti, nežinau, būti labai geras feministas, jeigu nejaučiu tos privilegijos dėl kitų galbūt aspektų savo tapatybės, savo gyvenimo, kurie taip pat veikia. Tai man atrodo, jo labai įdomu kalbėti apie lyčių lygybę, būtų ne vakume, bet tuo pačiu ir įtraukiant kitas galbūt galios sistemas į diskusiją taip pat.
Taip, manau, kad labai svarbu yra, kad tu sakai. Marijau, o jums iš jūsų perspektyvos, tau sutarėme, kad kreipinys tu, kaip tau atrodo? Taip, aš pritariu ir Donatui, ir dar vardas Ajur, matau, parašyta kolegai. Socialiai kalbant, ar ne, ten, na, iš socialinės perspektyvos, tai jiems pritariu, bet aš labiau žiūriu iš tokios gana asmeninės perspektyvos, tokio teorinio pagrindo neturiu, bet vis tiek, kaip mastau šitas situacijas ir pavyzdžiui per savo ten, tą patirtį ir panašiai, tai bandau, sakykime, na, suprasti ir kitus vyrus. Ir netgi šiuo atveju tokia ir aktualija, galbūt šitą auditoriją nepatiks, bet bandau suprasti ir vieną tokį išgamą, kurį vėl perinko parlamente, tai yra Petrą Gražulį, gargždiečių. Ir man regis, jis yra tobulas pavyzdys, čia yra visiškai mano asmeninė nuomonė, jis yra tobulas vyriškumo modelio kalinys. Tai yra tas Petras Gražulis, jis nuolat išgyveno tokią įkaitų dramą. Įkaitų dramą, jisai pats yra įkaitas to vyriškumo, jisai pavyzdžiui, jis toks yra kovotojas, ar ne, ten su įvairiom grupėm, tarp jų, ar ne, ten LGBT bendruomenė, konservatoriai, ir tada pasireiškia tokio makabliškom formom ta jo kova, tai man tas pavyzdžiui susirašinėjimas, kurį paviešino ta jo moteris papuolusi į pančius to tokio vyriškumo modelio, žinai, pasikvietinės vyras kurorte suviliojo moterį, tai yra tokie standartiniai stereotipų pančiai, kurių ta jauna moteris, kaip aš supratau, nebuvo apsaugota, bet kuris puikiai tas pats Petras Gružis išnaudoja, ar ne, tą tokį modelį. Tai tas susirašinėjimas, kuris buvo paviešintas žiniasklaidoje, man atrodo, yra tobulas, ar ne, tobulas toksai psichoanalitinis, netgi archetipinis kontekstas to, kaip tas stereotipinis ar toksiškas, čia kai kas sako, ne, vyriškumas veikia, jeigu prisimintume. Iš principo, tradicinis vyriškumas kaltina moterį, kad jis yra, kaip Donatas sakė, nepakankamos savivertės, nors jis pats nesupranta, kad yra nepakankamos savivertės, bet tradicinis vyriškumo modelis apkaltins kitą, ne tave. Iš atveju patenka grupės, šiuo atveju labai, nu, akivaizdu, kad tai homoseksualų grupė patenka, ne, jo tą vyriškumo kažkokį ten supūvusį idealą, kurį ten jisai pat savo galvoje nešiojasi, kaip prastos kilimės Don Quixotas, patenka konservatorių partija ir šiuo atveju patenka ir moteris. Moteris, kuri yra kalta dėl jo tokio, to vyriškumo, kurį jisai nešioja. Tai vat, tas pavyzdys, man atrodo, ir tai yra kiekvieno vyro net nenoriu sakyti šiuolaikiško, bet susivokusi šiek tiek ir susipratusi, galima sakyti feministo, nes tai yra vis tiek yra feministinė tam tikra perspektyva, tai būdas save tada bent suprasti, ką tu darai, žinai. Kaip darai, nebūtinai tai yra išeitis, nebūtinai tai suprasti ir išspręsti, tai yra ganėtinai sudėtingas kelias, beje, kurį, kaip aš suprantu, aš iki šiol einu, nes aš pats esu ganėtinai seksistiškas asmuo. Jis, manau, bet vis turiu galimybę susivokti ir su tuo kovoti ir padėti kitiems. Tikriausiai čia svarbu pasakyti, kad mes visi neišvengiamai vienaip ir taip esame seksistiški asmenys. Tikriausiai toksai niekada nesibaigiantis kelias yra. Matyt. Jo. Tai dabar norėčiau dar sugrįžti prie tos prie paties diskusijos pavadinimo, klausimą, ar vyrai sugebės. Ir tas klausimas man yra įdomus dėl kelių aspektų. Klausimą mes pavadinimą pasiskolinom iš norvegų sociologo Oistino Holterio knygos pavadinimo, kurią jis išleido 2005 metais, tai jau prieš šiek tiek laiko, bet klausimas matyt dar nepraranda aktualumą. Ir man įdomus jisai yra iš tos pusės, kad jisai tarsi klausia, ką vyrai patys gali padaryti, kas galbūt nėra kažkokie sisteminiai pokyčiai, kurie galbūt vyksta kažkaip nepriklausomai nuo individualių asmenų, bet klausimas yra, ką vyrai patys gali padaryti šitame kelyje, kovoje, ardant tą lyčių sistemą ir kažkaip ją rekonstruojant. Tai kai klausom, ar vyrai sugebės, kągi jie turi sugebėti šiandien, dabartinėje mūsų visuomenėje, ką jie turi sugebėti, kad prisidėtų prie to lyčių sistemos ardymo.
Nežinau, kuris norėtumėte pradėti pasidalinti savo įžvalgomis, Donatai. Ne tai, kad aš turėčiau čia kažkokį įžvalgų, žinai, bet aš galvoju, kad gal pasakysiu taip, kad aš nemanau, kad vyrai turi pareigą būti aktyvistais šitos srities, ne? Mesti dabar savo darbus, savo projektus, savo gyvenimą ir tiesiog pasišvesti šitam reikalui. Tai jokioj srityje aš nenoriu, kad visi staiga taptų aktyvistais, ne? Čia turbūt ir būtų kvaila kažkaip reikalauti didelių dalykų iš vyrų. Tai, bet jeigu kalbant nu, apie tą savo kasdienę būtį ir kasdienį gyvenimą, kaip vyrai galėtų turbūt pakeisti tą mikro lygiją, ne situaciją. Nes mes žinom, kad tas kasdienės revoliucijos jos anksčiau ar vėliau nu, padaro savo efektą. Tai jeigu patys vyrai daugiau prisidėtų prie šeiminio gyvenimo, ir aš žinau, kad čia skamba labai banaliai, bet aš pasakysiu, kodėl taip sakau, tai jeigu jie prisidėtų prie šeiminio gyvenimo, tai jau būtų labai didelis postumis į priekį tiek jiem patiems, tiek apskritai moterų padėčiai. Ir dabar tikrai idėja tokia banali, bet ką mes matom iš naujausių tokių duomenų ir visuomenės nuomonių apklausų, kad vyrai, jeigu mes nu, va, taip sustatom ar ne į tokį konfliktą, ten šeima ar darbas, liepiam pasirinkti tam tikras tokias ribinės situacijas, kai tu turi nu, padėti ant svarstyklio, ne, kur tau yra šiuo atveju svarbiau, tam vienas ar kitas klausimas. Tai dažnai, labai dažnai vyrų svarstyklės nusveria į tą karjeros, į darbo pusę ir mes matom, kad netgi nėra to išugdyto poreikio turbūt tokio stipraus, kaip sakykime, gal moterų bendruomenė yra, būti su šeima ir atliepti šeimos poreikius. Ir matosi vat, iš tų būtent poreikių artikuliavimo, kad vyrams tai dar yra ilgas kelias link tokio lygiavertiškos partnerystės šeimoje. Tai aš manau, kad, žinai, iki tokių paprastų dalykų, nainant kaip bendra buitis, indų plovimas, siurbimas ir taip toliau, kartais atrodo čia, žinai, pragaras susiderint, kas ką turi daryti, bet jau šiais laikais mes turim netgi apps, žinai, kurie ten pamatuoja ir paskirsto to lygiai ir tu gali stebėti savo indėlį labai objektyviai, kiek tu laiko įdedi į šeimos buitį ir matyti, kaip galima būtų pagerinti. Tai aš manau, kad turbūt tokie paprasti dalykai galėtų mus išgelbėti, jeigu jau kalbant apie visų vyrų indėlį, ne, tai aš jiem neuždėčiau pareigos būti aktyvistam, bet turbūt pradėti nuo savo buities. Mariau, kaip tau atrodo, ar sutinki, kad per tuos mažuosius buities dalykus dekonstruojama yra visa lyčių sistema? Kasdienis didvyriškumas. Taip, turbūt sutikčiau, nes individuali atsakomybė ir tokia ir ne sociopolitinė atsakomybė. Be abejo, gerai, kad praeina į parlamentą partijos su tom progresyviom agendom darbo atvarkiam, tas yra irgi svarbu, bet tikriausiai vis dėlto tenka sutikti, kad tai individualus dėmuo svarbus. Pavyzdžiui, man asmeniškai tai aš net nežinau tada iš dalies kokioje tikrovėje gyvenu, nes man tokie klausimai jau net nekyla. Tarkim, virtuvė yra mano 100%. Tarkim, mano namuose. Nes, pavyzdžiui, pastaruoju metu žmona dirba full time, o aš kaip rašytojas, na, kada nusigrėbiu laiko rašymui, tada nusigrėbiu arba kitiems kūrybiniams darbams. Tada ir visiškai natūraliai tenka ir šitą funkciją, ar ne virtuvės, namų priežiūros, namų židinys, daugiau laiko būti su vaiku. Nu, bet aš net nežinau, kodėl tokie klausimai kyla tiesiog, bet panašu, kad kyla, va, tas iš Donato Polaso knygos matosi, kad atrodo gyveni kažkokiam burbulė ir tada nusistebi, negi čia tikrai dar ne visi vyrai tai suvokia. Ir kai vėl Donatas tai pakartoja, kad atsitie stereotipai veikia, aš tada vėl savę perklausiu, pala, mes dar gyvenam tam 19 amžiui, žinai. Bet iš tikrųjų, tai tam individualiam lygmenį reikia keistis, bet klausimas kaip dekonstruoti, kaip jūs sakote. Man tas žodis kartais irgi toks tai, irgi gal atgyvenęs atrodo, bet tai vis dėlto per
per patirtį. Per patirtį ir mano paties asmeninė patirtis yra savišvieta. Na, kas daugiau. Aš, kaip ir Donatas, aš net iš dalies turėjau palankų tėvo pavyzdį, iš dalies vis dėlto mano gyvenimo, kaip ir Donato, labiau veikia moteris, tada natūralu, kad tu galbūt tos pavyzdžius labiau sėki, bet taip pat ir knygos ir psichoterapija, žinai, na, kaip sulaužyti. Pavyzdžiui, aš atsimenu, man dabar netgi yra labai keista, aš prieš 15 metų buvau labai pavydus, patriarchališkai, stereotipiškai. Ir pasirodo psichoterapiniu būdu išsiaiškinti tam tikrus savo kompleksus, tai to seksualinio pavydo aš nebejaučiu iš principo. Ir pasirodo tokie dalykai, netgi gali su juos susitvarkyti savo sieloje, dvasioje ir sąmonėje, kaip pavadinti. Tai, bet tai yra sudėtingas kelias, jisai dar tebesitėsi, žinai, ar kiekvienas vyras tai gali padaryti, tikriausiai galėtų, vertėtų, klausimas ar nori, klausimas ar žino, kad tas pasaulis egzistuoja. Ir aš nežinau, ar jis yra nueinamas, nežinau, turbūt nueinamas. Tokį vieną iš karto follow-up klausimą, o sakai patriarchalinis pavydas, tai ką turiu omenyje? Tai jo, tai vat susiję, aš nu, gerai, konkrečiai savo pavyzdžių pasakysiu, tai tarkim, buvusios draugės kontroliavimas, ar ne, ką jinai veikia, ar tikrai nesusitikinėjo su kuo nors kitu, tai tiesiog yra mano asmeninė problema, nes aš pavydžiu, ne? Iš principo tai yra na, tos tokios normos, kurį gali gauti labai represyvius, agresyvius, prievartinius atvejus, pavydas gali ar ne išaukti ten tokį psichotinį ar ne kontroliavimą. Ir aš tai mano asmenybės dalis buvo. Bet aš supratau, kad yra mano problema, žinai, tai tiesiog pradėjau tai tvarkyti. Ir kaip būtų keista, tiesiog tai pasirodo įmanoma sutvarkyti, žinai. Na, pavydas kaip toks jisai dar gali egzistuoti ant tikrų lygmenį, ar ne, bet jis nebėra toksai, na, įkyrus vadinti, obsesinis. Ir čia yra vienas iš tų pavyzdžių, mes sociume, ar ne, įvairių turbūt yra situacijų, ir tu kasdieną, žinai, ir aš nustebiu, natūralu, ir matai, kad ten, pavyzdžiui, yra kažkuria neišgliaudyta situacija, ypač kai vyrai susitinka, tu pamatai tokį, kaip sakau, garo epochos dar laikyseną, žinai, okei, ką aš veikiu, dabar aš dažnai pasitraukiu, aš Donatui pritarčiau, nesu labai aktyvistas, tiesiog gal man nebelabai įdomu, žinai, čia. Matau, kad Donatas nori dar kažką pridėti. Aš čia prie Marijaus norėjau tiesiog pridėti akcento, kad jam sunku patikėti, kad nu, tiesiog nieks nesikeičia. Bet truputėlį yra pokyčių ir mes irgi padarėm tarnyboje, kadangi mes šiaip stebim tą stereotipų situaciją, paplitimą ir panašiai, tai prieš turbūt pusantrų arba porą metų padarėm tokią apklausą apie stereotipus ir vyrų atžvilgių. Ir, nu, jau, žinai, kaip ir numanom tos rezultatus, kokie jie gali būti, kad mes čia vis dar iš tikrųjų pagal europinės apklausas labai stereotipiškai mąstom lyčių būtent požiūrių. Tai mes panašus rezultatų ir tikėjomės, bet gavom rezultatus, kurie nesuėjo tiesiog į vieną paaiškinimą. Nes kai padedi, kai užduodi klausimą arba pateikti teiginį, žodžiu, irgi tokį vienokį stereotipiškai, gauni atsakymą labai progresyvų, kitu atveju pateikė kitą stereotipinį teiginį, gauni labai stereotipišką reakciją. Ir ką iš tikrųjų, nu jau kai suvedėm galus, pasižiūrėjo, kaip galima būtų paaiškinti šitą dalyką, tai mes pamatėm, kad kalbant apie vyro charakterio bruožus, būdo bruožus, mes esam pradėję mąstyti liberaliau. Mes jau norim, kad tas vyras būtų švelnesnis, rūpestingesnis, jautresnis. Tokioms normoms pritaria didžioji dalis visuomenės. Bet kai mes užduodam klausimus apie vyrų vaidmenį, ir čia išriškėja didžiausi stereotipai, mes matom, kad vis dar žmonės tiki, kad vyras turi rūpinti savo karjerą labiau negu moteris, kad jis turi uždirbti daugiau negu moteris. Labai stiprus palaikymas yra šitoms vaidmens roliams, vaidmens stereotipams. Ir turbūt galima daryti tokią prielaidą, kad vaidmenis vis dar yra įkalinti, bet jau šiek tiek laisviau mąstom apie tai, koks vyras gali būti. Kas yra tas vyriškumas charakterio savybėse. Mhm.
Noriu tavęs dar paklausti. Šiek tiek ir prieš pradant diskusiją trumpai susišnekėjome, kad man atrodo ir šiame pokalbėje dabar iškyla toks tarsi paradoksas, kad kai kalbame apie lyčių lygybę ir moteris, mes norime jas emancipuoti iš to šeimyninio gyvenimo, iš to, na, nebūtinai iš šeimyninio gyvenimo, bet suteikti daugiau laisvės, pasirinkimo laisvės ir kažkaip stengiamės, na, neprimesti to tradicinio šeimos modelio kaip vienintelio kažkokio kelio. Bet kai kalbame apie vyrus ir lyčių lygybę, dažnai, vat kaip ir Donatas pastebėjo, kad, na, tas kelias į kažkokį išsilaisvinimą būtent yra per tą tradicinę šeimą, kad prisidėkime daugiau prie būties, perimkime dalį tos naštos, kas, manau, kad yra tikrai svarbu ir reikalinga, bet ar čia yra vienintelis kelias kažkaip tą vyriškumą permastyti, kaip tau atrodo? Na, jo, man iš tikrųjų gal labiau yra ne šeimos perspektyva, o pokyčių klausimų, bet ir individuali, ir sisteminė, nes pati sakai pradžioje, kad galbūt sisteminių pokyčių mes taip negalime po vieną jiem daryti įtakos kažkokios, bet manau, kad iš tikrųjų galime, tik ne po vieną, bet kažkaip jungdamiesi su kitais žmonėmis. Iš tos individualios pusės, tai mes nemažai feministinės ratuose darom tokių workshopų ratų, apie, pavyzdžiui, kritinį vyriškumą, kur žmonės kalbasi apie tai, kaip galbūt toksinis vyriškumas ten tokiais atvejais paveikia žmonės, tiek ir moteris, tiek kitus. Ir tiesiog, man rodos, vyrams ypač labai svarbu yra tiesiog klausytis daugiau ir klausytis kitokių perspektyvų, nes dažnai, kai užimu kažkokią padėtį visuomenėje, kuri galbūt šiek tiek privilegijuota labiau, manoma, kad mūsų, tai kaip mes mastome, yra teisinga ir aš to išmokau ir kažkaip įsisavinau, galbūt nesąmoningai, kad mano vertė yra kažkuo didesnė ir ne visada suprantama galbūt kitų žmonių patirtis. Tai manas tas yra labai svarbu tiesiog kalbėtis apie tai. Ir Marijus minėjo savišvietą, tai manas daug dalykų reikia išmokti, bet daug reikia ir atmokti. Ir tas galbūt netgi sunkiau yra dažnai. Ir tuo pačiu palaikyti, pavyzdžiui, feministinės iniciatyvas yra labai svarbu, kad ir dabar Lenkija vyksta milžiniški protestai prieš dar stipresnį abortų draudimą. Tai, man rodos, čia nėra tik moterų klausimas, reprodukcinės teisės ir apskritai žmonių kūno kontrolė. Tai, manau, tikrai yra daug dalykų, kurias galima padaryti ir asmeniniu individualiu lygiu, ir dalykų, kurias galima daryti su kitais žmonėmis. Manau, kad iš viršaus kažkaip niekas neįteisins lyčių lygybės, nepadarys, kad visi būtume lygus, bet tai yra darbas, kuris, manau, iš žemiau kaip tik turėtų ateiti ir iš žmonių organizavimuose tarpusavyje. Ačiū. Donatai, noriu papildyti? Jo, nu aš apie tas privilegijas ir kad reikia įvairaus požiūrio atsižvelgiant į klasę, rasti ir taip toliau. Čia buvo paminėtas vat, Lenkijos ane, padėtis, tai kad ir iš vyrų mes turėtume tikėtis. Tai be jokios abejonės turėtume tikėtis ir iš vyrų tos reakcijos. Bet čia yra atsispindi turbūt tie klasiniai skirtumai, socialinės padėties skirtumai, tam, kad tu žinotum, kas vyksta Lenkijoje. Pirmiausia, kad tik žinotum. Tu turi turėti laiko, ar ne? Ir nu, tam tikrą išsilavinimą, tam, kad tu domėtumės politiniais įvykiais, net ne čia, o kažkur tai kitoj valstybei. Tai vėlgi, link kur aš čia linkstu, kad neprimesti to aktyvizmo kaip prievolės, ne, visiems vyrams, naudojantis vėlgi tos pačius argumentus, kad nu, ne visi vyrai gali sau leisti aktyvizmą, ne, kai kurie tiesiog vos suduria galą su galu ir bando kažkaip išgyventi. Ir jeigu mes ateisim su politinė programa į tų vyrų namus, kad jūs nuo šiol būsit, žodžiu, vat, aktyvistai, tai turbūt niekas neišsispręs. Bet ką, su kuo aš sutinku, tai kad solidarumas buvo paminėtas ta žodis. Ir man atrodo, kad ką aš ir toj knygoj savo rašiau paskutiniam skyriui,
kad vyrai apskritai neturėjo tokių emancipacijos judėjimų, kokius turėjo moteris. O tų emancipacijos judėjimų reikia tam, kad vyrai išsilaužtų iš to vaidmens, iš kurio moteris jau išsilaužė, ar ne? Jos šiandien yra tikrai daugiau negu tik namų šeimininkės, kaip tarsi ta tradicinė norma reikalauja. Bet vyrai vis dar yra įstrigę tam šeimos maitintojo vaidmenyje. Tai jeigu mes sukursim tokius judėjimus iš aktyvių vyrų, kurie pradėtų kelti klausimus būtent apie vyrus feminizmo kontekste, apie tai, kad nu, mums irgi reikia tos lyčių lygybės, ne tik moterims reikia jos. Tai man atrodo, mes čia padarysim irgi nemažą proveržį. Bet vėlgi, nu, tai yra sudėtingi procesai ir labai juos sunku vat, paskatinti, išprovokuoti, ne, tol, kol vyrai patys nesims. Nes aš tai labai dažnai girdžiu, ypatingai, kai feminizmo temam šneku, tai tokį priekaištą, tai ko jūs nekalbat apie vyrus? Tai man tai kyla klausimas, tai kodėl tu pats nekalbė apie vyrus, būdamas vyras, kodėl tu man liepi kalbėti, nu, tai kodėl mes tą žodžio teisę ir reikalavimą pasisakyti, permetam kažkam kitam kaip atsakomybę. Tai patys vyrai iš tikrųjų turi pradėti kalbėti apie save. Ar nori atsakyti? Jo, trumpai. Tai, jo, pritariu Donatui iš dalies dėl aktyvizmo, ką jis sakė, dėl to, kad, bet, pavyzdžiui, gal nežinai, kas vyksta Lenkijoje, tai aš labiau galvoju apie tai, kad žiūrėti, kas vyksta aplink tave, tavo aplinko, nes Lenkijoje prisideda prie protestų ir skirtingi žmonės ir skirtingų ir socialinių sluoksnių, o dėl vyro aktyvizmo, na, ne kaip vilties, bet tiesiog galvoju, kaip galima, kur vyksta socialiniai judėjimai, tai galvoju būtent apie darbuotojų teisų judėjimus ir kitose šalise galbūt jie stipresni, bet ir Lietuvoje jis yra, kur susiduria žmonės iš skirtingų, kurie turi skirtingų patirčių ir vyrai ir moteris. Ir kartu kažkokio tikslo siekia, tai galbūt irgi yra vienas iš tokių, viena iš galimybių, kaip į, nežinau, kurti solidarumą tarp žmonių, kurie galbūt neturi panašios patirties nemažai klausimų, kad ir dėl paties feminizmo dažnai matomas jis kaip kažkoks tik akademiniuose sluoksniuose svarbus dalykas. Ir manau, kad dažnai nepažiūrime į tai, kas ateina būtent iš darbuotojų judėjimo. Tikrai nemažai yra feminisčių būtent iš tų judėjimo teisės. Noriu pasinaudoti dar tik tai trumpai progą ir paskatinti besiklausančius ir bežiūrinčius užduoti mums klausimą, jeigu kažkas kirba. O taip pat matau, kad Donatas nori pridurti. Jo, aš tik tai apie tą socialinius judėjimus, kur čia būtų galima burtis ir kaip burtis, tai ką parodė ketvirta, jau skaičiuojama ketvirta feminizmo banga, tai kad socialiniai tinklai gali būti labai puiki platforma būtent pakelti tą socialinį kažkokį klausimą, socialinę problemą. Aišku, čia vėl prieinamumo klausimas iškyla, bet nu, dabar socialiniai tinklai tikrai yra labai paplitę ir mes matom, šiaip Lietuvoje matom netgi didesnę dalį moterų tarp socialinių tinklų vartotojų. Bet mes matėm gerąją patirtį, kai vyko su mitų judėjimais, ar ne tas pasklydimas po socialinius tinklus. Tai čia, man atrodo, vyrai dar neišnaudojo socialinių tinklų pakalbėti apie savo problemas. Susijusią klausimą noriu toliau užduoti. Kai kalbėjomės prieš metus, ar galbūt šiek tiek daugiau, su Artūru Tereškinu, taip pat sociologu, kuris daug kalba vyriškumo temomis, jis įvardino, kad Lietuvoje na, tas vyriškumo permastymas, kažkoks sušiuolaikinimas dar nėra įgavęs pagreičio. Manau, kad ir Donatas linksėdamas patvirtins iš lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos apklausų, mes vis matome, kad daug yra susikaupę dar tų stereotipų ir nusistatymų vyrų ir vyriškumo atžvilgių. Tai noriu jūsų klausyti,
kaip mes galėtume kažkaip įgalinti, įveiksninti tą, tą kitimą, ko Donatas užsiminė, galbūt socialiniai tinklai yra neišnaudota kažkokia tarpė, bet kaip paskatinti tą kažkokį vyriškumo judėjimą į priekį, Marijau, kaip tau atrodo? Na, aš į socialinius tinklus tai vilties tikrai neredu. Ten, man atrodo, daug kas deformuojasi ir sakykime, nuo širdžios nuomonės tampa tiesiog sabotuojamos ir tada reikia, o vyriškumo apmąstymas turėtų būti vis dėlto nuo širdus toksai ir ne permąstymas. Su nuoširdžia nuostata tai reikėtų daryti, o socialiniai tinklai tikrai ne tą vietą. Bet turiu kitą būdą, tikrai, matai, kaip pasakiau kategoriškai, manyčiau. Bet kitas būdas, man rodo, vis dėlto yra, vis tiek, bet kur atveju, jeigu nesocialinis, sutinku ir su EJUR, ta perspektyva tinklavykos ar nesolidarumo, bet yra kita ta humanitarinė perspektyva, kuri tarp vyrų yra labai beje nepopuliari ir, man atrodo, jie žvėriškai daug praranda. 90% romanų, tarkim, grožinės literatūros romanų skaitytojų yra moteris Lietuvoje. Ir Almos literos toks buvo atliktas vidinis tyrimas apie jų skaitytoją, tai prieš kelius metus, nežinau, gal dabar pasikeitė, bet kaip ir kokia lyčių lygybės statistika, mane, pavyzdžiui, šitas skaičius stačiai šokiruoja. Tai šitas skaičius stačiai šokiruoja, kodėl vyrai neskaito grožinės literatūros. O bet ten yra nuostabus klodai. Jeigu, sakykim, tu ten ar nediskutuodamas socialiniuose tinkluose, galbūt nebūtinai pasieksti kažkokio ten ar nepermastymo, dekonstravimo savo to vyriškumo ar ten stereotipo, tai skaitydamas literatūrą tikrai gali alegorinėme, pasąmoninėme lygmenyje labai toli nueiti. Ir man atrodo, mane tai ir formavo, sakykim, širgi su kaip tapatinosi su Donatu labai aiškiai per jo knygą, sakykime, iš tam tikros ir ne, na, tam tikros stereotipinės, kažkuria prasme šeimos, ne visai, nu, bet žinai, iš to tokio vis tiek konteksto posovietinio, tai kas kita galėjo padėti, tai knygos. Ir pavyzdžiui, galiu paminėti, dabar klausydamas kolegų, tarkim, kiek yra vyrų skaitę Margaret Atwood Tarnaitės pasakojų, kuris beje yra ekranizuotas ir jėlų pirmą sezoną. Ten yra alegorinių požiūrių, ten būtent ta tos, ar ne tokios, net, nu, sudėtingos vyriškumo formos yra pavaizduojamos labai įtaigiai ir tai gali tiesiog sukrėsti bet kurį vartotą, ar ne, šiuo atveju skaitytą, ar žiūrovą. Ir toks, žinai, toks būdas per meną irgi yra būdas keisti, aš manyčiau. Būdas susivokti. Turime vieną panašų klausimą iš vieną iš žiūrovų ar klausytojų. Klausimas skamba taip. Vyrų išsilaisvinimo judėjimas iš ties egzistavo visai ilgai lygiai grečiai feministinėms jėgoms ir dar 19 amžiuje atsirado kaip darbuotojų teisų atšoka. Kodėl manote, šis judėjimas taip priduso per pastaruosius 50 metų ir ko reiktų jiems atgaivinti? Aš galiu atsakyti. Man atrodo, labai 50 metų yra labai gerai, ką mini žiūrovas ar žiūrovė, tai mini vis dėlto dar tą kairiosios doktrinos aukso amžių. Vis iš principo yra 20 amžiaus pirmoji pusė, sakykime, nu taip, plus minus. Tai šiuo atveju, tai mes 50 metų gyvenam visi įsibėgėjančio liberalizmo tokioje ar ne doktrinoje, šoko doktrinoje, kaip pasakyt, Naomi Klein. Ir čia visiškai nieko nuostabaus, kad tos galimybės emancipacijos mažėja tik vyram, tiek moterim, tiek turbūt LGBT ir kitom bendruomenėm. Turbūt tas pats panašiai yra ir su rasizmu, tarkim, jungtinėse valstijose. Nes neoliberalizmas suniveliuoja viską. Tai mus paverčia ne emancipuoti žmonėm, o tokiais sraigteliais, vienetais. Ir tada dar kažkokiam čia labai turbūt apsirašiai sakau, papildomom emancipavimas galimybė labai ankšto darosi. Man atrodo, tai yra didžiulė beje problema. Ir vėl mes su šitais rinkimais, man atrodo, ją toliau savo šalį gilinsim. Na, kaip? Man tai netrukdo, žinai, aš tai išgyvensiu, bet kitiems nežinau. Aš norėjau pridėti, kad iš tikrųjų nuostabu, kiek daug šiandieninių problemų atrodo atsiremia į kairesnę buvimą ar kažkokį, nežinau, regresą, sakykime. Jo. Donatai, norėjai papildyti. Regresas su progreso iliuzija. Aš dėl to emancipacijos judėjimų. Tai
turbūt nesuklysiu sakydamas, kad vyrų emancipacijos judėjimai, apie kuriuos čia yra kalbama, buvo pirmiausia svarbus klasinių požiūrių. Tai vyrai save suvokia kaip klasę, kaip darbininkų judėjimą. Čia turbūt apie tai, ne? Emancipacinių judėjimų, kurie būtų pagristi lyties požiūriu, kad vyrai būtent dėl savo lyties susiduria su konkrečiom socialiniam pasekmėm. Tai va tokių judėjimų, kurie apmastytų, kaip ir nebuvo. Buvo intelektualiniai, ten mitopoetiniai vyrų judėjimai, tai ten viskas su tuo tvarkoja. Bet sakykime, bangų, kaip kad buvo, feministas turėjo bangas, tokių dalykų nebuvo. Nes vis dar vyrų kaip lyties pozicija nėra apmastyta vyrų bendruomeniai. Visiškai va tik galo suvokiant, kas mes esam ir ko mums reikia ir ką mes norim padaryti. O dar labai konkretus atsakymas į tavo Agnę klausimą, tai kaip čia būtų galima tą paspartinti, ar ne? Tai mes žinom, turbūt visi esam girdėję apie vyrų kursus, vyrų vyriškumo mokyklas, ar ne, šitus truputėlį ir juokingus ir keistus darinius, bet tarp jų yra ir šiek tiek vienas kitas grūdelis ir gero dalyko. Ir yra iš tiesų jau tokių psichologų, kurie turi vyrų grupes, kurie apmąsto vyrų padėtį kritiškai per lyčių prizmę ir akcentuoja tą progresyvų išėjimo iš krizių kelią. Ne kad sustiprėtum stereotipuose, bet kad išsilaisvintum kaip asmenybę nuo tų stereotipų. Tai kodėl aš tai pasakiau, nes moteris antroji feminizmo bangoj turėjo sąmoningumo kėlimo grupes. Jau dar prieš prasidedant iš tikrųjų, arba vos tik prasidėjus tai antrai bangai, moteris būrėsi į sąmoningumo kėlimo grupes tam, kad apmastytų kolektyviai savo kaip lyties padėtį. Ir vat būtent tada jos suprato, kad tai, su kuo jos susiduria, nėra jų asmeninė problema, tai yra socialinė problema. Tai man atrodo, daugelis vyrų šiandien susiduria su ta pačia aklavietė, jie galvoja, kad tai yra jų asmeninė problema, kad, nežinau, alkoholizmas, nusikalstamumas, emocinės problemos, visi šitie sudėtingi dalykai, žmonės galvoja, kad čia yra jų asmeninė problema, jų klaida, jų kažkoks nevykeliškumas ir panašiai, bet tai yra socialinė problema ir jie tą galėtų sužinoti, jeigu jie ateitų kartu ir pasipasakotų vienas kitam ir tada sudėtų tą dėlionę galiausiai, ne, kurios detalė visi šiuo metu turi savo galvose. Ačiū, Donatai. Žinau, kad už kelių minučių turėsi bėgti, tai tariu tau iki. Ačiū, kad prisijungiai. Ačiū Jums. Viso. O diskusiją dar užbaigsime su likusiais dviem mūsų pašnekovais. Man labai įdomu, ką tu pridėtum, kaip pakomentuotum. Tai apie ką mes čia ką tik kalbėjome, būtent tą emancipacijos bangas ir su tuo susijusiu tą judėjimu. Na, asmeniškai, tai man kažkaip būna sudėtinga kalbėti apie, kai kalbam tokiais lyčių segregacijos šiek tiek terminais, kad galbūt vyrai turėtų tarpus apie kažkokį savo judėjimą daryti, tai kažkaip man ta idėja gal nelabai artimai skamba, galbūt, man atrodo, svarbu yra galbūt toje veikloje, kurią žmonės daro tose judėjimuose, kurie vyksta kalbėtis apie lyčių normas ir stereotipus, nebūtinai tiesiogiai, bet tiesiog kažkaip įtraukti tą perspektyvą į tai, ką darai feministinę ar lyčių lygybės. Tai nežinau, galbūt tiek ir manau, kad labai svarbu yra būtent kalbant apie kažkokią vyriškumo normų keitimą, tuo pačiu neįsisprausti tik į heteronormatyvumą, kaip tokio nežinau, rėmus tik tai ir iš jo šiek tiek išeiti, nes tai irgi yra vienas toks kaip galios režimas, politinis režimas, netgi kaip Margaret Whittingrašė
apie būtent heteroseksualumą kaip politinį režimą, kas jisai įdomi idėja. Tai man atrodo, kad vyrų judėjimas toks kaip segregacionistinė šiek tiek skamba, nu, kaip tai, nu, galima nueiti šiek tiek, sakyčiau, ne į tą pusę, bent dažnai, bent ką aš matau, kas vyksta ten JAV, yra vyrų judėjimai priešingi, bet galbūt kažkokios grupės, kur vyrai kalbasi apie kritiškai apie tą vyriškumą, yra žmogus, kuris galbūt moderuoja diskusiją su feministinė perspektyva, galbūt tas būtų ir naudinga. Žinoma, ką Marijos mano apie tai irgi. Tai va, klausimas, žinai, ar tos vyrų grupės, kurios susirenka ilginiui, žinai, visi vyrai ten nepauks brazdomis ir nesisės ant motociklo. Tokia rizika išlieka, bet tikiu, kad būtent reikia tikėti, kad tie lektoriai, grupė vadovai, supervizoriai yra profesionalus ir jie turi feministinės perspektyvos. Bet aš irgi šiek tiek galbūt netik įtariai žiūriu, kiek galbūt kažkuria prasme, tai kažkokia ir desperacija yra vyriškumo būklės, jeigu renkasi vyrų grupės, nes, nu, belytė, nes nepaisant lytė, šiaip grupė yra naudingas dalykas terapinė, nebūtinai viskai sprendžia, tiesiog terapinė grupė ar kokie anoniminė alkoholikai, bet kas yra, na, visai kelias ar ne įgyjimą. Tai čia šita prasme, bet ką aš dar norėjau pasakyti, va ir pamiršau. Gal Agne, turiu dar klausimą, atsiminsiu. Kažkai turėjau tezę klausydamas į džiūrų. Na, prieš tai kalbėjomas būtent apie tuos, kiek reikalingas yra judėjimas, kiek jisai buvo ir ko reikėtų, kad jį atgaivintume, tą vyro emancipacijos judėjimą. Na, bet galbūt ta mintis sugrįž dar, kiek beturime to pokalbą, kurį aš po truputį jau lenkiu į pabaigą. Dar turime vieną klausimą iš auditorijos. Ar kada mąstėte apie su lytimi susijusias temas santykyje su kitomis nevakarietiškomis kultūromis? Jei taip, kokios mintis kyla galvojant apie kultūrinę, o galbūt net religinę įvairovę ir jos santykį su lytimi? Toks tikrai didelis prikrautas klausimas. Gal kreipiuosi tave. Jo, šiaip čia įdomus klausimas, nes kad ir tas pats vyriškumas, moteriškumas, kaip tokie socialiniai konceptai labai priklauso nuo kultūros ir skirtingose kultūrose skirtingai suvokiame vyriškumą, moteriškumą. Ir pavyzdžiui, prieš šitą diskusiją aš kaip galvojau apie tai, kaip vyriškumas verčiasi lietuvių kalboje, kaip suprantamas ir kaip anglų kalboje. Nes, pavyzdžiui, man yra lengviau kalbėti apie masculinity asmeniškai kažkaip susijus, šiek tiek atsiejus galbūt nuo lyties kaip vyro kažkokios grupės, o kažkaip lietuvių kalboje atrodo labai vyriškumas, aš kaip tai susijęs su vyro lytimi. O yra tikrai nemažai, kiek žinau, yra Amerikos vietinių kultūrų, kur yra daugiau nei dvi lytis ir yra labai gerbimi. Pavyzdžiui, ir Kanadoje yra Two-Spirit žmonės, kurie irgi kaip ir savo bendruomenės turėjo tokią ypatingą padėtį. Tai man atrodo irgi svarbu gal šiek tiek atsižvelgti ir turėti kažkokį kultūrinį jautrumą, nes ir ta pati lyčių sistema, kaip jinai yra suformuota, tai turėjo tam įtakos daug visgi ir istorinis kontekstas ir būtent galbūt ir imperialistinė istorija vakarų, kuomet buvo tam tikras kultūrinės normos, vos net prievarta primestos irgi tam tikroms grupėms žmonių. Ačiū tau, aš labai, man atrodo, jaučiu, kad tu turi omenyje, kad kalbėti apie masculinity atrodo visai kas kita, negu kalbėti apie vyriškumą. Tas žodis vyriškumas, moteriškumas atrodo taip labai, nu, lietuvių kalboje yra pririštas prie buvimo vyro arba buvimo moterimi. Kitam metu masculine, feminine atrodo tokie labiau
palaidi savaime esantis kažkokie konceptai. Mario, ar nori pridėti, galbūt sugrįžo tavo mintis? Sugrįžo, tai būtent apie tą koncepto palaidumą, kas man regis yra iš principo siekiamybė mūsų kultūroje. Ir man atrodo, tikrai Skandinavijoje, aš taip įsivaizduoju, nes buvo ten darželiuose ar mokyklose, tai turėtų iš principo jau veikti. Tai vienas pavyzdys, galbūt 10 klasėje per biologijos pamoką, deja, čia turbūt neatsitiktinumas, kaip dabar atsimenu, nes tai susijęs su didžiulė gėda. Toksai neklaužada klasiokas už mano nugaros, aš kažkaip paklausiau mokytojas ir pasakė, paklausiai čia kaip gėjus. Ir man pasidarė labai gėda, kad paklausiai kaip gėjus, nes tai tokia buvo normatyvumo užmesta, ar ne, tokia iš karto grotos, jisai alfa vyriškis, žinai, klasiai, realiai vyriškis. Ir aš paskui jam bandžiau priešintis irgi jėga dėl įvairių jo tam tikrų veiksmų, bet net atsimenu, kartą bandėm taip imtynių imtis, tai, aš, tai tiesiog mane sukaustė. Ir iš principo šitą jo jėgą niekaip negaliu priešintis, nei žodžiu, nei kažkaip. Tiesa, jisai suaugo, dabar yra normalus bičas, aš irgi suaugau. Iš principo tai, kas įvyko tada, tai vis tiek yra tam tikra, nu, toks kryžiukas, žinai, išdėtas, kad iš principo taip net neturėtų būti pasakyta. Niekas neturėtų pastebėti, kad aš pasakiau kaip gėjus. Ir net jeigu pastebėtų, koks, ką reiškia kaip gėjus, ką reiškia, koks skirtumas. Net ir jeigu net pastebėtų, neturėtų net kilti mintis kažkam prieštarauti ar iš to šaipyti. Tai mes tas, kada mes pasieksime, sakykime, tokį tą na, tvarumą, to, ne, nu, kad tai nėra, apskritai tai nėra problema, kad esi moteriškas vyras ar vyriška moteris, tai nepastebima, atrodo, turėtų būti dalykai, man taip atrodo. Ir kalbant apie tą klausimą žiūrovą ar žiūrovę, tai būtent turbūt tai ir buvo ta patirtis, na, man gyvenant Skandinavijoje, tiesa, ten ilgai, bet užteko tų ten Danijoje ir Švedijoje ten tų mėnesių, kad nu, pamatyčiau, kaip sociumai gali būti taip organizuojami. Man tai yra didžiulis pavyzdys. Ačiū Jums abiems už mintis. Na ir jau visai pabaigai noriu dar kartą grįžti prie to mūsų provokuojančio klausimo temos, ar vyrai sugebės? Tai kaip Jums atrodo, ar vyrai sugebės visgi kažkaip pergalvoti, permastyti tą savo identitetą, kuris kaip šiame pokalbė apkalbėjome, gali būti ir šiek tiek problematiškas. Manau, sugebėsim, jeigu mes tėčiai savo vaikams nesakysim elgės kaip merga, berniukams primyti, o mergaitėm nesakysim, nu, nežinau, kaip mergaitėms, nebūk vyras, nu, ta prasme, kad vaikai ateidami, paskui eis į mokyklą ir tas normas permetinės kitiems, tai kad apsaugokim bent vaikus, tada viskas bus gerai. Aš manau, tai prasideda nuo šito. Sakau, galbūt labai taip stereotipiškai, bet nežinau. Aš taip norėčiau savo vaiką, berniuką nuo to apsaugoti. Savo elgesiu pirmiausia, ačiū, kiek įmanoma. Bet čia tu, Mariu, irgi įdomu, tokį, man atrodo, įdomų dalyką užčiapiai, kad įprastai elgesys yra kondicionuojamas per tai, koks tu nebūk. Tai nebūk boba, nebūk kaip gėjus, bet nu, visą laiką yra per tą kažkokias, atrodo, na, silpnesnė, žemesnė grandį kondicionavimas. Aš sakau, kaip tie konceptai apskritai gali rastis galvoj, va tas, žinai, net jeigu randasi, tai kodėl tu juos išsakai karsiai, va, iš principo, tai tas sakau, kai apsaugo, tai gal netgi nėra visai tada, irgi tai yra per neiginį, ne, kaip būtų konservatorių programa, labiau kaip padaryti, kad, žinai, tu jaustumėjai, na, tvarus, ta prasme, nepaisant to, ar ten moteriškas vyriškis, ar vyriška moteris, ar homoseksualus, ar ten koks skirtumas. Nežinau, tai, bet, nu, mes tai kol kas dar sudėtingas su normatyvumu mūsų vyresnių ar netarpę, bet vaikai tikrai gali tai. Jie gali būti jau kitokie, priklauso tikrai nemažai ir nuo mūsų. Ačiū, Marijau. Ei, koks tavo galutinis verdiktas, ar vyrai sugebės? Jo, tai man labai kažkaip surezonavo irgi, ką Marijus pasakė, dėl to galbūt tokios kažkokios prievolės vyrams būti vyriškiams, moteriams būti moteriškams ir nuo pat vaikystės tą sako pagal tai, kokia, nežinau, rydėtavo pasi, kaip tu turi elgtis ir
ypač galbūt tas berniukams galioja, kad lyginimas dažniau būna su moteriška elgesiu, kad čia yra kažkas blogo. Tai kokia tada tai formuoja požiūrį į moteris, kad jeigu tu elgiesi taip, tai esi kažkoks, nu, netoks, koks turi būti. Ir jo, nemanau, kad būtent tas turėtų būti kažkaip prievolė žmonėms ir pagalvau to pačiu, kad ir apie trans žmonės, kad pavyzdžiui, keičiantis dokumentus, teisme reikia įrodinėti, kad tu esi pakankamai, ar kad psichiatrui reikia įrodinėti, kad tu pakankamai vyriškas, kad tą pripažinto, gerai, tu vyras, ar tu pakankamai moteriškai, tai tengi kažkokius stereotipus. Tai, manau, tas ir visiems žmonėms, manau, visi gyventume geriau, jeigu nebūtume kišami į dėžes, kuriuose nenorime būti pagal tokį dalyką kaip vyriškumas, moteriškumas ir pagal lytį. Na, pirmiausiai, tas kelias, kurį turi nueiti trans žmonės Lietuvoje, norėdami įrodyti savo tapatybę, tai yra apskritai kita tragiška atskiros diskusijos reikalaujanti tema. Na, bet šiandieną aš noriu padėkoti ir Ei, ir Marijui, ir Donatui, kuris jau nebėra mūsų pokalbėje, bet buvo. Ačiū už jūsų įžvalgas, už jūsų pamąstymus, atsakymus. Man atrodo, kad pokalbis buvo tikrai įdomus ir toksai viltingas ir pozityvus. Tai dėkui jums už tai. O mūsų dar besiklausantiems ar į mus bežiūrintiems žmonėms noriu priminti, kad kitas diskusijas, kurias organizavome šioje serijoje apie lyčių lygybę, feminizmą, visuomenę ir kitus susijusius procesus galite peržiūrėti Lietuvos žmogaus teisų centro Facebook paskyroje. Ir taip pat, primenu dar kartą, rizikuodama tapti šiek tiek įkyri, bet diskusija paskutinė, tai daugiau vieno priminėsiu, kad iki spalio 31 vis dar galite peržiūrėti visus nepatogaus kino festivalio šių metų filmus favoritus nepatoguskinas.lt. Tai dar kartą dėkoju pašnekovams ir linkiu visiems gražios dienos. Iki.